Polybet. Lažybos lošimo automatai. Nėra abejonių, kad šį vakarą Kaune bus labai karšta, nors fiziškai ten turėtų būti šalčiau, nes ledo ritulio turnyras vyksta, prasidėjo praėjusią savaitgalį Kaune, Lietuvos rinktinė ten kovojo ir jau iškovojo pergalių. Kaip manai, Donatai, kiek tai galėtų įtakoti, kažkiek tai pasirengimą visą ir atmosferą arenoje? Atmosfera bus jau, sakykim, taip pasikeitus vien dėl to, kad vietoj realiai 15 1600 sirgalių, arenoje tilps tik 13200 sirgalių. Dėl to, kad pati arena jau bus paruošta ledo ritulio varžyboms ir nemaža dalis tribūnų, kurios buvo apačioje prie pat aikštės, jos bus perstumdytos, sakykim taip, visiškai izoliuotos ir dėl to sirgalių skaičius nukentės ir tai gali reikšti, kad ir ta atmosfera nebus tokia gera, kokia galbūt būdavo paskutiniuosiuose mačiuose su Olympiakos, su CSKA, kur iš tikrųjų turbūt tai buvo fantastiškiausia atmosfera, kiek teko matyti Žalgirio rungtynių Žalgirio arenoje. Kita vertus, patys krepšininkai kažko labai kitokio nejaus. Žalgiris jau žaidė panašiomis aplinkybėmis Chimkose, tiksliau Mitiščiuose su Chimki komanda kitame Maskvos priemiestyje. Ten irgi arena paremta tuo, kad parketas padėtas grinai ant ledo ir net už parketo buvo tam tikri bortai, kaip ir ledo ritulio arenose, ir buvo pačioje matėsi ir sniegas, ir ledas, ir ten tik priejus galbūt, va tada jausdavas kažkoks šaltukas, bet ten, kur sėdė žaidėjai, nieko nesijaučia, ar kiek su krepšininkais teko apie tai bendrauti, niekas nieko to nesureikšmino, nepastebėjo, ar tai neturėtų kažkaip, nežinau, atšaldyti Milaknio riešo, ar kažkas tokio. Taip, sniego seneliai, elnių rogėse nevažinės, ko gero, sniego senių taip pat nebus. Galima tik tai pasakyti, kad temperatūra, ko gero, gali būti mažesnė, galbūt žemesnė, galbūt kokiu vienu laipsniu. Kita vertus, nuo grindų tai neturėtų kažkaip atsispindėti, nes bus speciali medžiaga užklota termoizoliacinė ant grindų, taip pat parketas. Lyginant su ledo ritulio varžyvimu, išliks bortai. Jie gali kristi į akį, bus pagrindinis pakeitimas. Kita vertus, tų tinklų, kurie saugo ledo ritulio varžybas, jų žiūrovus nuo ledo ritulio, jų nebus. Taip pat nebus ir stiklų, kuriuos irgi Kauno Žalgirio darbuotojai arenos išmontavo praėjusią naktį. Jie jau buvo žinojo, kaip tai padaryti, specialiai vyko į Rygą, kur taip pat vyksta ir ledo ritulio, ir krepšinio varžybos. Ir jie stebėjo tą procesą ir turėjo padaryti taip, kad per naktį iš ledinės arenos jį būtų visiškai pritaikyta krepšiniui. Taip, ir turbūt dėl to Olympiakosas, bent jau prieš trečiąsias rungtynės, sportuos Žalgirio arenoje tik rungtynių dieną. Jeigu jie atvyko pirmadienio vakarą, jeigu jie būtų norėję surengti treniruotę, jie būtų persikėlę į Žalgirio treniruočių salę, kuri prastai treniruojasi Žalgiriečiai. Bet kadangi jie pasidarė rytinę treniruotę Graikijoje, išskrido vakare, jie nusprendė nerengti pratybų, tai treniruosis rungtynių dieną. O būtent rungtynių dienomis salė bus visiškai laisva dėl to, kad Žalgirio arenoje nevyks ledo ritulio čempionato kovos ir visos komandos treniruosis Kauno ledo arenoje. Taip kad didžiulis atsitiktinumas lėmė, kad iš tikrųjų Žalgiris dabar žaidžia atkrintamąsias varžybas savo namų arenoje Žalgirio arenoje. Taip ir tikėkime, kad šis atsitiktinumas padės Kauno Žalgiriui, nes vis dėlto savų žiūrovų palaikymas yra labai svarbus. Kastas Rimkus, Donatas Urbonas, Eurolygos diena. Kitus epizodus žiūrėkite puslapyje 24sek.lt. Polybet. Lažybos lošimo automatai.